sausio 9-osios rytmetį sostinėje Vilniuje, tačiau miestas jau seniai gyvas. Šiandien liaudies teismų rinkimai. Balsavimo apylinkės prisipildė džiaugsmingai nusiteikusių sostinės žmonių. Valytoja Anelė Zinkevičienė. Stefanovininkas Bilinkevičius jau įvykdė savo darbo penkmetį. Respublikos nusipelnęs meno veikėjas profesorius Mykolas Bukša. Visi jie lygiai naudojasi savo pilietinę teisę. Ta teisė jiems davė Stalino konstitucija. Vinčių kaimas. Šią džiaugsmingą dieną pergalės kolektyvinio ūkio balsavimo apylinkėje gausiai susirinko draugiška kolektyvininkų šeima. Jie balsuos už tuos, kurie ištikimai tarnaus socialistinio teisingumo reikalui. Tarp rinkėjų kolektyvų pirmūnai arklių prižiūrėtojas Jurgis Lelešis ir kiaulių šėrėjas Stanaitienė. Stalininio komunistų ir nepartinių blokų kandidatas, liaudies teisėjas, darbo žmonių interesų gynėjas draugas Labanauskas. Už jį šiandien balsuoja Marijampolės miesto rinkėjai. Šio miesto gyventojai, jausdami savo pilietinę vertę, skuba į rinkimus. Jauku ir linksma balsavimo apylinkėje. Su dideliu aktyvumu marijampoliečiai dalyvavo rinkimuose. Šie rinkimai pademonstravo visišką lietuvių liaudies atsidavimą Lenino Stalino reikalui. Su Stalino vardu vienas po kito ėjo prie urnų rinkėjai. Jie balsavo už teisingą tarybinį teismą, už tolimesnį mylimosios tėvynės suklestėjimą. Vokiškųjų grobikų sugriautas Kauno vilnonių audinių fabrikas Drobė šiandien vėl atgyja. Fabrikų atstatymo darbams vadovauja direktorius Albinas Flioplys, savo rankomis daug mašinų paleidęs į darbą vyresnysis mechanikas Vaclovas Kričmanas ir vyresnysis inžinierius Pranas Vitkauskas. Draugas Vitkauskas dirba ne tik prie brėžinių. Jį dažnai randame ir šalia mašinų. Tačiau ne tik vadovai, bet ir visas fabriko kolektyvas stengiasi kuo greičiau pabaigti pirmosios vienintelės Lietuvoje šukuotų vilnų verpyklos staklių montavimą. Ši verpykla per pamainą duos virš 3000 kg verpalų. Naujų staklių montavime pasižymėjo seni meistrai šaltkalviai Juozas Žečius ir Vincas Jucevičius. Lietuvos komunistų partijos bolševikų 6-ojo suvažiavimo garbei fabriko kolektyvas įsipareigojo paleisti į darbą vieną naują cechą ir 4 audimo mašinas. Žemės ūkio akademijos profesorius draugas Kriščiūnas, dažnas ir laukiamas svečias Latvių Stalino vardo kolektyvinėme ūkyje. Šiandien eilinė pamoka agrotechnikos ratelyje. Dabar valstiečiai nelaukia malonės iš gamtos. Jie stengiasi pažinti Mičiurino mokslą. Šiame reikale jiems noriai padeda jų ratelio šefas profesorius Kriščiūnas. Džiaugsmingai sutinka savo draugą profesorių Kazį Grybauską, Garliavos kolektyvinio ūkio kelias į komunizmą valstiečiai. Mičiurininkas botanikas pasakoja valstiečiams apie gamtą pertvarkantį, viską nugalintį priešakinį Mičiurino mokslą, atveriantį plačias galimybes gausaus patvaraus derliaus išauginimui.
jaučia valstiečiai. Žemės ūkio arteriais kelias į komunizmą kolektyvininkai, ne pirmieji profesoriaus Grybausko botanikos sodo lankytojai. Draugas Grybauskas supažindina svečius su savo bandymais. Tarybų Lietuvos kolektyvininkai atsidėję studijuoja Mičiurino mokslą. Vilniaus pionierių rūmai. Čia moksleiviai praleidžia didesnę savo žiemos atostogų dalį. Daugelio jų maloniausias užsiėmimas šachmatai. Nelengvas kelias į sporto meisterius. Aviomodelistai užimti svarbių darbo. Čia ruošiamasi padangių užkariavimui. Didžiausią įspūdį atostogų metu moksleiviams paliko naujųjų metų eglutė. Ilgai vaikučiai nepamirš naujųjų metų senelių dovanų, žaidimų ir linksmų šokių. Ryt mažieji moksleiviai vėl grįž į mokyklos suolą pailsėję, įgyja naujų jėgų ir pasiryžę šiais metais dar atkakliau mokytis.